Sveiki, čia buvo savo valanda, mano vardas Saulius Jovaišas ir mes tokiu įdomiu laikotarpiu begyvendami bandome rasti papildomų resursų, bandom žvelgti kažkokių galimybių, kur vadovams būtų lengviau daryti sprendimus apie sudėtingas situacijas, gal kartais blogas situacijas, kartais geras situacijas, kaip žvelgti galimybės, kaip nepasiduot arba kaip neleisti pasiduot kitiems ir panašiai. Bandom spręsti klausimus, kurie kirba dabar kiekvienam iš tų žmonių, kurie daro sprendimus. Ir tam kiekvieną kartą pasikviečiu vis kitą žmogų ir šiandien mano svečiuose yra Simonas Bielskis. Ir Simonai, kas tu toks, ką? Gyvenime aš save laikyčiau geru ir teisingu žmogumi, bent jau viską darau, kad tą tikslą pasiekčiau ir nepaleisčiau, o profesiniai srity esu didelis optimistas, komandos žmogus, labai didelis e-komercijos fanas. E-komercijos fanas. Nenustabu. Nes tavo pareigos yra Omniva generalinis direktorius, taip? Taip, aš čia esu taip, generalinis direktorius. Vakar buvo 6 metai, tai galim pagalvoti prieš 6 metus, kaip elektroninė komercija atrodė. O mes kaip pirmą dieną ją tikėjom ir tas tikėjimas auga kiekvieną dieną. Ir šiandien turim tą situaciją, kada parodo, kad gera linkme tas tikėjimas buvo. Jo, ir aš jūs sveikinu dėl to, dėl jūs turite galimybę. Daugelis verslų ir verslininkų, kurie susitikinėja pastaruoju metu tarpusavyje per video konferencingą arba, reiškia, kalbasi apie tai, kas jiems, kaip jiems einasi, tai nuskamba tos, reiškia, pavojaus gaidos arba nusivylimo gaidos, o yra verslų, kurie iš jūsų sustoja yra. Ir vis tiek žmonės mato, kad neišvengiamai ekonomikos lėtėjimas bus ir tai ves prie tam tikros krizinės situacijos. Ir jūs tu atstovauji tam verslui, Omniva yra tam versle, kuris dabar būmina, kuris dabar realiai auga be proto. Ir tai ačiū Dievui, kad yra tokia galimybė, kad jūs galite tas reiškia, prekes to žmonėm galimybę turėti, nes kitaip jie visai tai pardės. Tai čia, reiškia, tam tikrą pasmę atlieka tam tikrą socialinę funkciją labai stipriai. Bet kas vyksta iš tiesų? Kaip tu pats matai tą situaciją, kurioje dabar yra Omniva ir kurioje dabar esi tu kaip įmonės vadovas? Tai Omnivos pačios organizacijos mes tą augimą turim paskutinius tuos 6 metus, kas 1,5-2 metus mes padigubėjom ir mes daugiau save laikom tokią gamybinę organizaciją iš kompleksiškumo pusės. Tai yra ir infrastruktūra, yra ir žmonės, yra ir verslo bendruomenė, verslo partneriai, elektroninės parduotuvės, bet lygiai taip pat yra ir gavėjai. Kiekvienas lietuvis jo gali būti. Ir tas kompleksiškumas tikrai yra be proto didelis, nes tu ne tik turi paslaugą parduoti, tu turi ir gebėti ją užtikrinti, laiku investuoti, nuspėti lūkesčius ar nepirkėjų ir atsidurti to vietoje, kurioje tu turi būti. Tai mes tikrai matėm galimybės kiekvienais metais, su kiekviena investicija. Ir tai, ką prognozavom prieš šitą krizę, mes buvom tikrai įsitikinę, kad užtruks metai ar du, kol mes pasieksim tą lygį ir kol tą infrastruktūrą, tas investicijas, kurias padarėm praeitų metų paskutiniam ketvirtį, išnaudosim. Ir tikrai, kai tuos sprendimus darėm rugsėjį, spalį, lapkritį, mes tikrai nežinojom nieko negu visi kiti. Ir atsitiko taip, kad mes sakėm kontaktlės arba tas be žmonių prekių pristatymas, tas visas onlainas, jisai turi sprogti, tai dažnai sako, strategija, čia sėdi kažkas ant kalno ir sugalvoja. Aš tai manau, tai yra procesas, jeigu tu domiesi, jeigu tau įdomu, jeigu tu matai, kas vyksta Kinijoje, jeigu tu domiesi, kas vyksta Amerikoje, jie yra priekyje 3 ar 5 metus ir natūralu, kad ar tas maisto pats pristatymas, aš pats prieš 11 metų picas vežiojau Amerikoje, ar ne, domino pizzerijos tinkle. Tai aš ir to kurjerio patirties turiu, ir to online užsakymo patirties, tai čia buvo tik tai laiko klausimas. Bet aišku, atėjo kovo 16 ar kovo 17 diena ir netikėtai srautas išaugo 2,5 karto. Tai mes suprantam, kas liečia operacijas ar gamybą, ten netgi 2-5% augime tau reikia daryti tam tikrus pokyčius, o tu tiesiog ateini vieną dieną ir 2,5 karto daugiau siuntų. Ir ką tada darai? Aišku, mes irgi pradėjom dar prieš kovo 15 ar 16, kai karantinas įsigaliojo oficialiai. Mes ketvirtadienį išleidom visą administraciją namo ir per savaitgalį su komanda
tiek mano tiesioginėje atsakomybėje esančiais 5-6 žmonėm, kurie yra mano artimiausia komanda, per savaitgalį sėdom galvoti, tai nuo ko pradėt? Mes nebuvom toj situacijoj, mes nemokam, mes nežinom, okay, mes aišku galim paguglint, bet tie pagrindiniai dalykai, kad visų pirma padarykim, kad nesusirgtų žmonės, kad jie jaustųsi saugiai, atsisėdom, parašėm oficialų įsakymą, jūs daro tą, sekančią dieną grįžtam su papildoma informacija, dienos pabaigoje padarėm 5-6 minučių video, kad žmonės šiek tiek nuraminti, kas vyksta, taip, blogai, bet mes sugalvosim kažką ir per savaitgalį sėdom galvot. Tai nuo pirmadienio įgyvendinom tą planą, kad visi saugiai būtų, pradėjom galvot apie komandų atskirimus, mažinti tą riziką, kad jeigu kažkas atsitiks, mums nereikėtų karantinuoti žmonių. Ir planas A buvo blogiausias scenarius. O kas bus, kai mes įmonę uždarysim? Pradėkim nuo to. Arba ką mums reikia padaryti, kad mes neuždarytume įmonės, nes čia yra didžiausia rizika ir didžiausia problema. Ir pagrindinės tos, kaip čia, funkcijos ar pareigybės, kurios sėdi mes lygiaverčiai partneriai prie stalo, tai aišku yra operacijos, yra komercija, personalas, komunikacija, finansų dalį aš šiek tiek daugiau pats žiūriu. Ir ta kiekviena iš tų pareigybių ar funkcijų kažką turi padaryti, mes turim susitarti, ar ne? Ir prasidėjo pats įdomumas, plus ir darbuotojų samdymas, ir tas kompleksiškumas pirmą savaitę, kuris atsirado, toks buvo sunkus, bet aišku, mes nesiskundžiam, jis įdomus, nes ta komanda, su kuria mes tą darom, jie čia yra ne dėl, nežinau, finansinių paskatų ar dėl ko, bet dėl to, kad tai yra įdomu ir mes darom gerą reikalą, ar ne? Pamatėt, kiek galite, ne? Galbūt pamatėm arba įsitikinom dar kartą, kad mes ambicijų turim nemažesnių negu paskutiniai 3 ar 6 metai, ar ne? Ir kai tu turi žmonės komandoje ir santykius tokius, kur tiesiog imi ir darai ir turi išsaugoti ir tą organizaciją ir suteikti, kaip čia, viltį ar saugumo jausmą likusiai komandai, kuri galbūt daugiau turi vykdyti tada. Tai aš tik tuo galiu pasidžiaugti, nes su priešingu atveju mes turbūt jau būtume užsidarę. Ok, jūs neužsidarėte, priešingai jūs galite apdoroti 2,5 karto padidėjusių kiekį siuntų, tam reikėjo žymiai daugiau žmonių. Tai yra per trumpą laiką reikėjo prisamdyti labai daug žmonių. Šito vietoj buvo, kas buvo iššūkis šito vietoj didžiausias? Iššūkis didžiausias buvo ne pati samda, nes tikrai pasirinkimo galimybės arba kandidatų srautas tikrai išaugęs, bet sunkiausia iki kiekvieno organizacijos nario prieiti su ta žinute, kodėl mes tą darom, ar ne, kokia to prasmė. Didelis gal žodis, bet vis tiek tą mes turim paaiškinti labai, labai paprastai, kad visų pirma, mes rūpinamės tavimi, bet tu turi irgi pasirūpinti savo komandos nariu. Ir kiekvienas pokytis, ar ten naujo žmogaus įvedimas, ar sugalvojimas, kaip atskirti pamainą, ar užtikrinimas, kad jie būtų saugus ir dėvėtų kaukės ir pirštinės. Tai yra ne dėl to, kad generalinis direktorius taip įsakė. Yra dėl to, kad mes rūpiname savo komandą. Nes priešingų atveju, žinai, normaliom sąlygom esant, jeigu organizacija pas mus yra daugiau negu 200 žmonių, nu, jeigu 10 truputį silpnesni galbūt, tai nesugrius organizacija, sistema nesugrius. Kas yra šiandien dienai, kad jeigu tu dirbi taip, kaip dirbęs, ir ateina vienas žmogus, kuris pasielgia neatsakingai, serga, yra rizikos grupiai, jisai iš principo pastato visą organizaciją į padėtį, kur rytoj galim ir netidaryti durų. Tai vat iššūkis didžiausias žmonėm padėti suprasti, dėl ko visa tai vyksta ir ką mes darom ir kas mums, kur mes būsime, jeigu mums pasiseks įgyvendinti dalykus, kuriuos mes susitarėm. Ok, bet tada klausimas toksai, kaip man tiesiog įdomu mechanika, kaip pavyksta įtikinti žmonės. Dauguma žmonių jaunie yra, pas jūs vis tiek dauguma yra jauni žmonės dirbantis, nu, jauni ten, aiškia, čia sąlyginis dalykas, bet vis tiek. Ir tai yra žmonės, kurie šiaip patys ir nėra labai ten, nu, anot mokslininkų rizikos grupėje, jie yra kaip nešiotojai, taip, tarsime, gali būti pernešėjai viruso, bet ir dabar kaip tu į tokį, vat, reiškia, fainą, greitą, linksmą įtikinsi, kad jis turi saugoti save ir turi saugoti savo kolegą? Kokia mechanika, kaip pavyko tą padaryti?
Taip, mes ką pradėjom daryti, tai nuo tos antros turbūt dienos tiek vakarais, tiek rytais mažesniam rate ar ne kurti planus, scenarius skirtingus ir tas idėjas eiti ir nešti žemyn organizacijoj ir jas pardavinėti. Nėjome su tuo įsakymo forma ar ne, taip formaliai tą padarėme, bet mes stengiamės tiesiog parodyti, o kokia alternatyva. Ar mums tinka alternatyva, ar ne, nes visą laiką yra pasirinkimas. A, B, juoda, balta. Tai jeigu tu tą alternatyvą ir tikrai nenupiešta gražiom spalvom tokioj situacijai, jeigu tu ją pasakai, tai tada žmogus vėlgi protaujantis, nemanau, kad turėtų pasirinkti tą alternatyvą. Ok, aš nieko nedarau, rytoj greičiausiai mes nedirbam ir iš to visos pasiekmės, kurios galbūt galėtų būti. Ar ne? Tai mes iš tos sėkmės galbūt, to industrijoje, kurioje mes esam, mes galime atsidurti nesėkmės pavyzdys tapti. Ir ta žmonėm veikia, aišku, tas kompleksiškumas, kaip sakau, didėja, nes tu ne tik turi galvoti apie saugumą, bet tau ten klientai nepatenkinti, ar ne, kad ten vėluoja, siuntos netelpa ir visi kiti dalykai. Tai čia komunikacija tikrai irgi labai stipriai padėjo ir mes atvira tokia organizacija ir mes klientams nuo pirmos savaitės pasakėm. Prieš tai mes jums siuntą atveždom per vieną dieną. Šiandien mes tavo negalim padaryti, mes tą darysime maksimaliai iki 5 dienų ir ekonomijos teorija labai paprasta. Turi per daug darbo, kažką su tuo darai ar ne, keli kainas, srautas susivaldo. Mes pasirinkom tą kelią prašyti supratingumo tiek klientų, tiek gavėjų ir nelysti prie jokių kainodaros dalykų, nes vėlgi, nu, krizė jinai gal po 2-3 savaičių pasibaigs, o mes tą poziciją užėmėm, kad mes vis dėlto norim būti, nu, partneris. Čia neina kalba apie ten 10 ar 20 ar 50 tūkstančių eurų uždarbį, čia viena kalba apie tai, o ką mes galim padaryti, ar ne? Okay. Žinai, vienas didžiausių iššūkių vis laiką versle, tai yra tada, kada griūna, suvaldyti visą šitą situaciją. Antras tokio pat masto turbūt iššūkis yra, kada viskas labai staigiai kyla. Ir čia dar atsiranda būtent tie vertybiniai dalykai, apie kuriuos tu kalbi, kur tu darai pasirinkimą, nelendi prie kainodaros, tu rūpinies ir iškėtin saugumų ir panašiai, kas yra natūralu. Bet pačiam tau, kaip įmonės vadovui, kas yra didžiausias, nežinau, nu, iššūkis turbūt tas žodis būtų, bet ką, nu jo, palikim taip, tegu bus, tai kas didžiausias iššūkis tau yra, kaip įmonės vadovui, valdant augimą. Jau šiuo atveju kalbu ne apie sveikatos užtikrinimą žmonių, saugumo užtikrinimą, bet būtent apie tai, va, tiesiog yra verslas ir jisai auga. Ir tavo vaidmuo yra labai svarbus, ir kas tau labiausiai spaudžia galvą šitoje? Man labiausiai spaudžia galvą, kadangi mes paskutinius 4-5 metus augdavom po ten 40-50%, tai mes jau esam šiek tiek pasitreniravę. Ir ką mes darom, arba mano, koks pagrindinis iššūkis yra suvaldyti skirtingus dalykus. Tai yra akcininkas, kuris turi investuoti ir turi norėti investuoti, ar ne. Jeigu jis nori investuoti, mes vadinasi turim turėti klientų, ar ne, kurie norės naudotis tom investicijom. Ir mes lygiai taip pat turim operacijas, kurios turi įgyvendinti tai, ką mes pardavėm klientams. Tai didžiausias iššūkis, ne tai, kad sunkumas, bet challenge'as sėdint prie vieno stalo su 4-5 žmonėmis, suderinti labai konkrečius veiksmus, su labai konkrečiom atsakomybėm, su konkrečiais deadline'ais ir terminais ir nepraleisti kažkurios dalies, nes be tos vienos dalies visa dėlionė sugrius. Ir vadinasi tai, jeigu sugriūnam, mes kitais metais nebegalime tęsti tos plėtros. Tai mes tikrai tokie esam skaičių žmonės, atvira organizacija, ta komanda visa irgi yra labai, kaip čia, turbūt demokratija pakankamai didelė pas mus ir mes vis laik bandom susitart, ar ne? Tai mes nešokinėjom niekam ant galvos ir neverčiam per prievartą daryti kažko. Mes geriau jau sukam galvą, kaip tą komandą turėti tokią, kuri pati iš savęs, ar ne, bendrai eitų į priekį. Tai šitie dalykai ir planavimas, skaičiavimas ir geri žmonės. Tai čia, reikia. Puikiai, jo, tai tokie paprasti, bet kaip visą laiką veikiantys receptai. Bet žiūrėk, mes šnekėjom su tokiais bendraminčių grupelė, tokią turim
ir diskutavom tarpusavyje, kad vis dėlto, kai ateina krizė, o tam tikra prasme staigus labai augimas irgi yra truputėlį kažkas panašaus, tarsi norėtumėme, kad tai vestų prie žmonių sąmoningumo ir kada pasibaigia krizė, tada mes turime daugiau demokratijos organizacijose, daugiau laisvių, daugiau atsakomybės kiekvienam atskiram individui, bet istorija rodo, kad kai atsitinka krizės, labai didelė pagunda lyderiui organizacijos vadovui imtis autokratinio valdymo. Ir tu ką tik paminėjai, kad jis yra demokratinio reiškėtymas, kuris bando atrasti galimybės panašiai, tai kaip tu pats jauti, vat, manai, nebūtinai kalbant apie tavo įmonę arba apie tavo asmenį, bet kaip tu pats galvoji, yra tas pavojus, kad įsibėgėjus arba gilėjant krizį, autokratinis valdymas dėl to vis labiau įsigalės organizacijose vėl, ar vis dėlto mes kažko pasimokėm per tos pastarosius 10 metų nuo praėjusios krizės, kaip manai? Turbūt link autokratinio valdymo pereina krizės akivaizdoje tos įmonės, kurios nepadarė tam tikrų namų darbų iki jai ateinant. Tai jeigu tu neturi stiprios komandos, jeigu nėra sąmoningumo, jeigu tu bijai, nežinau, stipresnių, gudresnių, ambicingesnių žmonių, o tai kas belieka tada? Ateina krizė ir tu turi diriguoti ar ne nuo kalno ir tada neveikia kažkas, tada ką, šaukt pradėt? Nežinau, aš nesu atsidūręs tokioje situacijoje, ar ne? Tai va čia turbūt tos tie dalykai, kurie priveda prie to. Ar tai veikia? Nežinau, aš kaip sakau, esu gyvenime vieną kartą šaukęs, tai buvo ten nedarbo aplinka, pakėliau balsą, pats juoktis pradėjau iš savęs ir išėjau iš kambario. Ar man tą pavyktų, kad ir krizės metu daryt? Nežinau, gal ir pavyktų, ar tai duotų efektą, abejoju. Tai aš netikiu tuo, aišku, jeigu yra diskusija, kur reikia nuspręsti čia ir dabar, tai aš mielai galiu tą paskutinį žodį pasakyti, ar ne, bet mano darbas yra, kad išeit susitart, efektyviai, greitai einam, darom, suklysim, perdarysim, bet negaiškim laiko. Tai kartais galbūt tą diskusiją reikia trumpinti ir nukirsti kažkurioje vietoj, bet nėra taip, kad ir aš turbūt nenoriu, o kas po krizės, tai aš toliau turėsiu šūkaut, ar ne, ir ten autoritarinį valdymą. Jo, tai pradėjai, taip ir varysiu, taip. Taip. Okay. Netikiu. Pradu. Ačiū. Ir dar vienas klausimas į tą temą truputėlį. Jūs per tą laikotarpį, jeigu jūs užsitęs ilgesnį laiką ir jeigu turėsit galimybę vykdyti savo verslą normaliai, tai greičiausiai jūs pripratinsite didelę dalį klientų, kurie anksčiau nebuvo įgūdę pirkti internetu, sukipratys natūraliai tą daryti ir matytas turės vis tiek didelį poveikį visam retailui, verslui. Ir pasakiau, pasigalvoju, ko aš noriu paklausti to vietoje. Aš negaliu tas klausti, žinai, o kaip tu galvoji, ką darys retailas? Nu, kažką darys, reiškia. Nu, aš tavo nuomonę galiu pasakyti. Pasakyk. Čia vėl toli nereikia žiūrėti. Kinija. 37% pardavimų yra online. Amerika 16% pardavimų yra online. Kinija Amerikos lygyje buvo prieš 4 metus. Okay. Lietuvoje mes turim, taip sakyčiau, 5-7%. Vėl nuo kategorijos priklauso. Mm-hmm. Tai mes atsiliekam nuo estų. Estai vienas žmogus perka 3 kartus daugiau online negu lietuvis. Tada mes atsiliekam nuo skandinavų. Mes atsiliekam nuo vakarų Europos, tai 3-4 metus mes vaikštom po rinką ir kalbam savo klientais. Onlainas. E-komercija yra ateitis. Tie, kurie suprato, turi mažiau iššūkių, tie, kurie nesuprato, supras. Nu jo, supras, nu reiškia, mes tik matome ir tas pasirytėjus, sakytus, iš esmės dauguma stambesnių žaidėjų, jie turi savo, taip lygiai taip pat savo platformas, kurios ten didėja eksponentiškai visi šitie dalykai. Čia Lietuvoje tik tai pati pradžia ir aš sakau, aš neįsivaizduoju iš savo perspektyvos, neįsivaizduoju įdomesnio sektoriaus, ar ne. Aš pats iš paprasto retailo esu atėjęs, dirbęs tikrai ne vienoj įmoniai, tai čia tik pati pradžia, ką mes matom, ar ne, ir tas persijungimas, čia tik pirmi žingsniai. Nu, okay, bus labai įdomu stebėti ir labai įdomu stebėti, kaip seksis Omniva ir kaip seksis visai rinkai. Aš turiu keletą tokių klausimų, kuriuos uždavinėjau pokalbio pabaigoje visiems žmonėms, su kuriais kalbuosi, kuriais spėjau užduoti visus, kai jiems ne. Tu esi, prašau, nesupykti, reiškia, tu esi labai jaunas vadovas. Nu, šiaip, turi galvoj, amžiumi, patirtis pas tave yra didelė pagal tavo amžių, bet tu ir, reiškia, visų. Pagal amžiumi tu esi jaunas vadovas, tai mes galim tarkuoti, nu, tokie, reiškia,
kaip čia, stambesni dėdės kaip aš gal, tu žinai, Simonai, tu jaunas vadovas, va. Bet užtat labai, mano supratimu, efektyviai veiki kaip vadovas. Ir tam reikalingos tam tikros asmeninės savybės, bruožai ir tam tikrai apsisprendimai gyvenime. Čia, ką tu darai, kai, pavyzdžiui, kažko tai labai nesinori daryti? Aš tavęs nerašiu, okay. Šitai klausimą, tai žinai, gali pasakyti, nežinau, neprisimenu, net stop. Kaip aš ir dabartiniai situacijai sakau, ir aš savo sakau, jeigu tu žiūri mėnesį į priekį, tai tada labai yra sunku. Kaip aš mūsų akcininkams sakau, aš čia esu ne tam, kad mes 20 metų tikslus pasiektume, ar ne? Tai lygiai taip pat ir asmeniniam gyvenime, jeigu tu turi kažkokį tikslą, kuris yra ilgesnis, nežinau, ten 5 ar 10 metų, kuris susijęs, nežinau, kaip tu nori būti, kokios tu kompetencijos nori turėti, ar ne, kaip tu nori gyventi, elgtis, ar kokią patirtį įgyti per tuos laikus į priekį žiūrint, jeigu tą tikslą turi, jisai padeda. Nes jeigu tu kažko nenori daryti, tai tu pagalvoji, okei, gerai, aš šiandien nedarysiu, bet to jisai padės man vat, tą ilgalaikį tikslą pasiekti. Ir tada, žinok, tai tas padeda ir paskui alternatyva. O jeigu aš nepadarysiu, ar ne, ir aš to tikslo nepasieksiu už 10-20 metų, tai man bus gerai, man bus smagu, ar ne. Tai tas, žinok, savi motivacija yra labai teisingas dalykas. Labai ar tas pats veikia tavo atveju ir kada tu norisi viską mesti? Žinai, buvo tokių situacijų, kada norisi viską mesti. Ir kaip nemesti tada? Tas pats ar kažkas kito dar? Taip, pripažinti, kad yra sunku tikrai, bet pabandyti dar kartą ir čia turbūt vėl, jeigu yra kažkokių sėkmių, kai tu tą pereini, tai tada tas yra lengviau, nes tikrai buvo situacijų gyvenime, kai aš tam tikrus dalykus norėjau mesti ir netgi šitoj organizacijoje, ar ne, nes mes daug tiek visko pokyčių darėm, kad atrasti tą savo sėkmės kažkokį receptą ir mum pavyko, bet jau buvo labai ten plonas siūlas, kuris laikė ir kai tu va, tą persilaužimą padarai ir kai tu turi gyvenime kažkokios patirties ir gerų pavyzdžių, tai tu tada supranti, kad tai yra laikina ir tiesiog eini, darai, keliesi ir svarbu turėti irgi tą tikslą ir gerą patirtį. Iki pirmos patirties sunkiausia. O paskui jau, kai tiki, kad tas kelias geras, tada jau lengviau. Tai man tie dalykai veikia. Labai paprasti tokie. Nesustoti eiti. Jo, visi, kurie kažką daro gyvenime, jie paprastai, atsakinėjai tos klausimus būtent labai paprastai. Čia yra paprasti dalykai. Ir kartais klaudašiai. Čia požiūrė reikalas, jeigu mes galvojam, kad visą laiką turi pasisekti, tai tada mes, vadinasi, būsim labai dažnai nusivylę. O man tai tiesiog yra dalykas, kuris atsitinka ir tu turi su tuo kažkaip susitvarkyti. Ar tai yra sėkmė ar nesėkmė, tai yra tik dar vienas dalykas, kurį reikia veikti. Viskas. Okay. O sėkmė, pamiršai, ne toliau. Nice. Paskutinis klausimas. Ar turi gyvenime mokytoją? Žmogų, kuriam norėtum pasakyti ačiū, arba žmogų, kuris tave išmokė kažko, kas tau yra labai svarbu šiandien? Ir nebūtinai gali vardinti žmogų, jeigu nenori, bet jeigu turi. Man pasisekė, kad aš savo vadovus beveik visus turėjau tikrai gerus, kuriuos vertinu, bet žinai, kaip jaunas vadovas, tai visą laiką nuo pat turbūt karjeros tų pradžių eini link kažkokio tikslo ir galbūt tik vėliau tas atėjo supratimas apie komandą ir žmonės, kurie yra šalia. Ir aš turėjau tokį vieną vadovą. Aš jo aišku neįvardinsiu, bet ten su finansais ir verslo vystymu sudėtinga buvo. Bet ten buvo labai viskas paprasta su žmogiškai pusė. Tai man teko dirbti su juo gal kokius metus, tai aš tą pamoką iš jo labai, labai čia išmokau ir tą gerą pavyzdį mačiau. Ir aš pats irgi turiu irgi keistis kas metus ar kas pusmetį, ar netgi kartais sakom kas ketvirtį, tam, kad mes sekantį ketvirtį būtume sėkmingesni. Tai turbūt tas supratimas tik prieš metus ar du atėjo apie žmonės, nes mes tokie visą laiką sakom. Einam, padarom, išversim sieną, viskas bus gerai. Bet tuo atverslas ir įdomus, kad kažko naujo vis išmoksti. Ačiū tau labai. Simonas Bielskis, Omniva generalinis direktorius ir didžiausios sėkmės jums. Darote dabar svarbu reikalingą darbą ir nuoširdžiai ačiū. Ir visiems kitiem turbūt verta atkreipti dėmesį, kad joks kurjeris jūsų neapsaugos arba jokia kaip čia, dėžutė neapsaugos, jeigu pats vas nesaugosi. Čia šiaip tokia, žinote, pilietinė daugiau, bet man atrodo, kad mes galime pasimokyti labai daug iš to
kada kažkam gerai eina, iš to galima daug pasimokyti, ką daryti, kada tau pačiam neina. Ir va čia toksai, paliksiu jums tokią retorinę paskutinę mintį, o linkėsiu susimatyti kitą kartą ketvirtadienį 19 val. Delfyje ir taip pat visur ten, kur mus galima surasti, taip pat ir audio versijoje, Spotify, iTunes'ose. Čia buvo Saulius Jovaišas, buvo savo valanda. Sėkmės visiems.